Tai Nyderlanduose Delfto mieste užfiksuoti kadrai. Degalinėje dega BMW X5, atvykusios ugnigesių pajėgos policija. Paaiškėjo, kad specialiosios tarnybos ant kojų sukeltos dėl Lauryno Burovo visureigio. Labiau Meibacho pravardė žinomas veikėjas iš Lietuvos sulaikytas prie degančio automobilio. Štai policija neadekvačiai besielgiančiam jaunuoliui deda antrankius ir vedasi į savo mašiną. Vietos žiniasklaida pranešė, kad sulaikytasis priešinosi, veikiausiai todėl pareigūnams teko naudoti jėgą ir specialiosios priemonės. Jeigu kas galėtumėt atvežti man cigarečių, Coca-Cola's maisto, labai prašau, žiūrėkite, aš ir vienas man mestą plovą. Žiūrėkite, padėkite, kas esate Olandijoje. Aš jau šiaip labai ilgai galvoju, kad reikia su Maybachu padaryti kažkokį turinio vienetą, kažkokį video, gal podcastą, gal kokį vlogą, dar kažką. Ir pamatęs, kad jis yra įstrigęs Olandijoje, kad jau automobilis sudegė, aš nusprendžiau, kad čia yra puiki proga man jam padėti ir parvežti į Lietuvą jį, kai jis neturi ten niekur ir sudegė visi jo daiktai. Ir taip pat man puiki proga padaryti tą mano išsvajotą turinio vienetą su Maybachu. Tai aš net nežinau, kas čia yra, ar čia podcastas, ar čia vlogas, ar čia dokumentika, bet mes važiuojam į Olandiją parsivežti Maybachu. Į Olandiją dar važiuoju atsakyti į savo tris labai labai svarbius klausimus. Pirmasis yra, kodėl sudegė Maybachu automobilis? Antrasis yra, ar jie su Giedri iš tikrųjų skiriasi ir taikosi 6 kartus per dieną? Ir trečiasis yra, koks Maybachas yra iš tikrųjų? Ar jis iš tikrųjų yra toks, kokį mes jį matome, o gal čia yra tik personažas? Visą tai mes toj pamatysim. Aš ir mano labai geras draugas Mindaugas Laskovas atvažiuojam į Olandiją. Atvažiavom pas Maybachą, jis jau ateina, kaip matote, va, štai čia. Darova, seni. Darova, seni. Darova, Gedrylo. Darova, Gedrylo. Na kągi, grįšim į Lietuvą, važiuosim per Europą, aplankysim kelis lankytinius objektus. Ir dabar, kadangi tuoj pradėsim kelionę, svarbiausia, kad mums kelionė gerai atrodyt. Tai mes dabar važiuojam iš šaut rūbų, jis pakai gerą outfituką, kadangi Laurynas nelabai turi kitų rūbų dabar dėl įvykusio įvykio. Tai važiuojam apsipirkti. Pagnalės, aš žinau. O, jė. Gerai, koks nori, kokių rūmų mes turi ieškos? Nu, štai siūkis neišiškas atbūna. Kaip šitas Laurynas? Gerai atrodyčiau. Ką jūs manat apie šį atvejį? Ką jūs manat? Operatorių. Puikiai, man atrodo, puikiai. Man irgi atrodo, puikiai. Ei, seni žiaurus. Aš jį mušytą. Ir noriu truputį papasakot dalykų, kurie galbūt nepateko į patį video dėl tam tikrų priežasčių, ar tai būtų techninės problemos, ar tai būtų neišpildytos mano idėjas. Tai aš sugebėjau rasti Maybacho bendrą kalbą, savotiškai bendraudamas su juo, tokiu, kaip ir jo personažu, pagal jo taisyklės ir jo panetkes, jeigu galima taip išreikšti. Ir dalykai, kuriuos aš supratau, ką reikia žinoti žiūrint šitą video, tai man atrodo, kad Maybacho asmenybė turi visai didelį polinkį priklausomybėm ir aš manau, kad tas yra pakankamai aišku. Pirmą dieną, kai atvažiavom, pasiėmėm Maybachą iš Hagos ir nuvažiavom į Amsterdamą, mes visiškai nefilmavom, mes tą dieną paskyrėm subondinimui, tą dieną mes nusprendėm tiesiog bendrauti ir išvengti kartu visi. Ir ta diena buvo visai smagi, jos metu mes pradėjom gert, nu, mes su Mindaugu nėra, kad labai daug gėrėm, bet Maybachas to alkoholio vartojo visai daug. Ir kitą rytą, kai mes pamatėm jį ant pagirių, aš supratau, kad čia yra 2 skirtingi žmonės. Laurynas, jis turi 3 fazes. Jis turi pagiringas, kuris nenori nieko daryti, tada jis turi pradėjęs gert, kuris yra visai produktyvus, ir tada 3, kuris jau yra labai perpisęs ir negali nei vieno žodžio pasakyti. Tai realiai filmuot turinį su juo yra įmanoma tik tai ant tos antrosios fazės, kurisai turi savo kraują šiek tiek alkoholio, bet kur dar nėra toks girtas, kur nesugebėtų atsakyti nieko ir išlaus.
Tai medžiagos aš turiu visokios, turiu jį ant visų trijų stadijų prigaudęs, bet ar man pavyko atsakyti tuos tris esminius klausimus, tai aš manau, kad viską ir pamatysit. Interviu dalyje iš tikrųjų yra daugiausiai galimybių pamatyti tikrąjį jį. Turbūt video pabaigoje dar aš apžvelgsiu dalykus, kurie man labiausiai įstrigo. O šiaip žiūrėkit mūsų šitą kelionę ir pokalbius su mintim, kad aš tengiuosi bendrauti taip, kad sugebėčiau iš jo ištraukti kuo daugiau informacijos. Tai jeigu kam nors kyla klausimai savo norų, šiaip dažniausiai degtinės iš butelio aš negeriu. Tai va, tai žiūrėkit ir mėgaukitės. Palieku jūs su medžiaga iš galaškos. Tau reikia pradėti nešiot kepurę, tau labai tinka, kur čia. Žiūri gerai, na, gerai, dabar reikia išrinkti Mindaugą. Šitas jį labai žiaurus, esi nepatogus tau? Esi jį labai žiaurus. Vienas nepatogiausių rūbų, kurie esi nešios. Žiauri gerai, na. Ble, tikrai atrodo, kad kūrė, sukūrė dainą ką tik kartu. Kad muzikos grupė viena esi. Šiuo metu ieškome parduotuvės, eisim supirkti laus. Siuo, varom gerti. Varom gerti. Lukas rabumo čia pas mus pizdano. Štai kiek. O kaip tau atrodo, Laurynai, tu taikė jūs? Ne, tai čia jinai sprendžia, aš tai įmausiu, nes tai būtų žmonės. Geras, ne? Didžiuojasi šito pirkimu. Šiaip tai visi linkėjimai. Visi linkėjimai, čia rimčiausias podcastas. Už šio Olandiją visi pavydė. Ypač man. Bet tikrai mes vakar buvom Amsterdame. Ir mes nesusitikom nei vienos žmogus, kuris būtų aukštesnis už mus. Mes buvom aukštesnis žmonės Amsterdame. Bet tikrai pagalvo, kol laikščiam nebuvo. Vat, kiek jisai susireikšti. Kaip tu keliai, kaip tu šį keliai, kad aš? Blesim geri. Visur tos trelas, kur aš šokai. Keisčiausia tai, kad atstumai maži čia, žinai. Gal vakar šitą aptarėme, tipo, realiai Olandijoje viskas yra valoma. Nu, kaip tu sakai, tipo, Vilnius Kaunas, žinai. Nu ką, skodžiam, karočiai. Kodėl, kiek šitie šainės kitos dėkai? 18 eurų. Vakar visą pulką Viagros surijau. Ble, pizda. Tai dabar atchod nasėdžiu, pizdės. Kaip aš laukiu viešbučių, bet pacanai, nahoj, pizda. Sunkiausias podcastas mano gyvenime. Gerai, kad kalytė šalia. Aš lopas ir vėl atsigauna raškės lopas. Nu, kaip sveikata? Nebiragai. Kaip tavo? Gerai, tai aš negeriu vakar, bet man galvos. Vitaminų įbalo viešbūti krašantų šiskrančių, keturis tabletės. Už gėrių, vos nepsimėjau. Va, už rankų laikotės, vadinasi, susitaikėti jau šiandien. Kol kas viskas gerai. Manau, kad už minutės jau skirsit. Jo, tikėtina, jeigu dar kartą pavadinti mane kalytės, tai tikrai taip ir bus. O kiek esat daugiausiai per vieną dieną išsiskyrę kartu? Kokias dar savybės labiausiai patiko tavo Lauryną? Aš suprantu, kad aukštas, I love that. Ir dėl to, kad tu gražus. Tikrai ledaušis. Ir tikrai jautrus. O draugavome mes? Nuo rugsėjo. Nuo rugsėjo jau draugavome. Nuo rugsėjo jau.
pusę metų nuo? Jo. O jau, kokias tavo, kas tave Lauryną labiausiai sužavėjo Giedrį? Neslėpsiu šiknu. Jokau, jokau asmenybė, charakteris. Mano mažoji kaliausia. Gražu, gražu, meilė yra gražu. Žiūriu laivą Petro, blė. Jaučiuosi kaip kaidys į banas, na. Kiek viečiai laivą, na, pagaidys. O tai esi bendravęs su Petru, ne prie kamerų. Esi bendravęs. Ir kaip jisai? Mano. Suka, jeigu tu žiūri šitą podcastą, aš tau įpysiu per kamerą, Petras į banas. Oi, bači. Viena tiesiog jungi. Atsiprašau, pizda, pamiršau, kad prisijungiau, pizda. Aš tais labai prašau, atleis man, Petras, atleis. Tu su maim taip nešnekėsi, nes aš atvažiuosiu, Vilkaviškį, te figėjiš. Ei tu, gretinini, ką šiandien valgina? O dabar jis įsivizavino. Jo, nemažiom į zoologijos sodą man pas Petrą. Tai tu atvažiuok. Malkų privokė, sėdi su liktinu. Jeigu tu iš manęs nors vieną malką, nukreisim tu mną. Tai tu patikėk manim, aš tau sakau. Ką tu bebrai sakė, kai šių malkas smogėjai? Klausyk, aš girdėjau, kad tavo mašina sudėkinti, man benzino nabylė geriau. Pamirštų tą mašiną, pizdu, blėt. Sudėgiai, blėt, ką nematėjai, blėt, debiliukos. Bet pasi linksmiau, na, aš jūsų prašau, davai linksmiau, na. Kintina. O aš tave labai apkačiu, jeigu paprašyčiau taip užkišti ranką ir paimti energetinę ją. Kur pamatyti dėl tavęs sekamą? Jis dar užteko jau savo pasimti. Štegavai. Tai čia tau? Jau. Čia matymą? Taip, tau. Čia jisai neprašė? Tai jisai energetinę prašė. Ai, energetinę suką. The fuck now. The fuck now. Sumuštygi dėl. Im. Ačiū labai. Dabar aš įmau. Toli tu? Jeigu nori, sakykit. Aš pavalgau kol. Zoologijos sodą. Kur važiuojam? Mes jau netoli zoologijos sodą. Visi filmuose zoologijos sodą, karo čia. Judėsim link Berlyno, na. Grįžim į Lietuvą. Visai pasilgai. Pasilgai? Nu, blėt, jau. O ko labiausiai pasilgai yra tu? Mažu kainu, blėt. Na kągi, sveiki, dabar mes esame Galaško į zoologijos sodę. Eisime į zoologijos sodą. Pagaliau, man. Can't wait, I'm so excited, really. Eisime į zoologijos sodą, prifilmuosim ir pažvengsim. Sakė, Maivakas labai nori beždžionėlių pamatyti. Labiausiai nori beždžionėlių pamatyti. Da, aš achuina. Gerai, nieko nelaukiam, važiuojam. Hello. We would like 4 tickets. 4 tickets? Yes. Card. Would you like a parking ticket? I guess. We parked our car. There, yes. One? Yes, one car. So also parking. 114. Car. Please. Card. Iš karto varme tūliką, nacho. O paskui į Berlyną, nacho. Tai ką, dabar varėsim pasivaikštį po zoologijos sodą, o paskui važiuosim į Berlyną. Davai, užeinam, nacho. Vaikai, palaukite, duosiu bilietėlį. Prašau, Urinai tau. Giedra, ir tu biletą. Hello. There you go. O chuje, pingvinų, jo. Oik tu, da. Opa, ir pingviniukai. Žižemėlą apie tave. Primėti? Raganosiu. Nuošo. Aš nesu, ačiū. Žiūrėjau, žiūrėjau, žiūrėjau. Nu ką, einam, pradedam ekspediciją. Šitam atholdui, nu, ahulėti tada. Gerai, žinai, iš kur pingvinai yra? Ne.
Australijoje yra, karočiai. Irgi iš Lenkijos, visi čia Lenkijos. Opa. Blesenė, tulikas tenai kažkur. Šimpanze. Tulika nori? Duoji, tulika įdomu. Nu, aš tai greit užėjusiu, nu. Mes galim palaukti, karočiai. Gerai. Kaip tau kol kas patinka jau zoologijos sode? Patinka pingvinai? Taip. Kokį gyvūną labiausiai nori pamatyti? Tikrai žirafas faktas. Jo. Dramblius norėčiau pamatyti, jeigu yra dar. Yra, man atrodo, dramblių, delfinų nežinau, yra. Bet yra raganosis. Mačiau dar, kad yra liūtų. Tai turėtų būti visai kietai. O ką tu nori pamatyti? Kokį gal roplį? Norėčiau kokį gyvatę pamatyti. Chameleoną. Chameleoną. Aš girdėjau, kad jie labai greit pasikeičia. Kad būna, pavyzdžiui, iš pradžių draugiški, o paskui puola. Oh. Always like that. Охуй, дромблис, нахуй. Ой, нихуя. Jo. Oh, eik, tu tikrai dramblis, vybis dėl. Bet koks jis kažkoks plaukai žalsas, neatrodo jau. Dramblisam. Nu, nahai. Bet koks jis gražu. Ten toliau dar kažkas vaikšto, nahai. Aš būtų. Irgi pačiokas dramblis, pizda. Ai, tu gali sunkčiai atskirti. Wow. Eik, tu nahai, žiūr. Kaip įdomu. Gali perlipt, nahai. Perlipu? Lepu. Aš tai laukiu, kol gaidžiukų pamatysim kokį. O Petras Olandijai? Tik aš ir Petras turiu nuopilną. Narvelį vieną. Su vištytėm, blė. Visi su pricepais, na. Nu ką, atvykome į tropikus. Kaip geras. Žasuoj, kiniai. Čia man. Man tai augalai, pavyzdžiui, vapši neįdomu, na. O man labai įdomu. Man įdomiausia, vėl gyvūnėlį kažkai tai, na. Nu, man čia įdomiausia. Man, aš noriu pamatyti raganosį, noriu pamatyti žirafą ir vežionį. Na, kujai, na. Ui, na. Nikujovas, na. Gal nieko, tu. Pasijėmame mašiną. Į Lietuvą tokį. Parsivežom. Šašlykas. Sako, šašlykas. Bibi iš kojas. Oi, čiū nenunešiu vaiko. Sak, vienai. Blemė, bet mes čia taip išsiskiriam. Visi šitam zoologijos sode, visi su vaikais vaikštam ir mes tiesiog keturiesim. O tokie va. O tai va. Sračiokai, na. Nu, bet jau galėtų man apšiniai įdomu, na, kad jūs da. Ką? Augalai taip apšiniai įdomu, na. Guliot, kaip čia karšta, na. Ahuje, kokie paukščiai, nu, nu. Pelikanai, na. Ahuje, dėliai. Nu, na. Žirafa. Atvarėm aplankyti mano pusbrolį. Va ten va, yra Marikas, tas yra Karolis, o ten už jo yra Genadijus. Jie yra visi trys mano metų, jų kaklai yra truputį ilgesni negu mano. Kaip tau atrodo, galėtum, Laurynai, vienas ant vieno žirafą paimti? Manau, kad easy, na. O kaip pultum tu ją? Tik tais iš kojos, na. Tik iš kojos, kaip minėna, kaip minėna. Tikrai nevažiai. Kaip gazelės, na. Zebra, jahuji, na. Ble, zebrus irgi reikia pažiūrėti, na. Vieną kartą pisau zebrą iš šikną, na. Jokauj, na. Zabriukai, jūs sudengit ausis, nieko klausykit, kas šneka. Kokia skonė pelikanas, kaip jums atrodo? Kaip viščiukas šiūno. Kaip viščiukas? O žirafa kokia skonė? Sadus. Kaip jautina? Čiūno. O tai čia pirmą kartą zoologijos sode, Laurin? Tu manau, kad jau nuo. Va, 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 matas čia tie žasukai. Kaip tu gali? Kur reaugia? Rachitas, nu. Reaugia žirafą, karočiau. Žirafai pakmėlas. Ne, o ką daryti? Žirafo baraiga, nu. Bet žirafai ir būtų baraiga iš visų gyvūnų, man atrodo. Arba bežionėlis būtų nešiuoti, žinai. Pista, reikėtų. Negaliu patikėti. Negaliu patikėti, kad aš esu zoologijos sode su Maybachu ir Giedriu.
O čia tai yra nematytas crossoveris. Netikėtas crossoveris. Niekas nesitikėjo, nu. Niekas nesitikėjo, bet visiems reikia. O, jau ir išmatom padvokę. Tokį pysiu vatgyti. O šis atvarėm į Tailandą. Kokia nupakė. Žiūrėj šitą. Atvarėm į Tailandą. Reversai, pysės po. Bliad, nu drambliai kėti gyvūnai šiaip yra. O paimtum dramblį vienas ant vieno. Sunkiai, na. Ką jūs norite daryti? Norite dar čia vaikščiai ar pisam? Aš tai norėčiau jau pisam, žinau, čia blėt. Varam, pisam kur nors. Blėt, tas, pisam kur nors, pavalgysim geriau skaniai, pasėdėsim, na, bus geriau, kur aš negu čia slampinėta, ne? Įkalsim vodkės, nahoj. Davai, sen. Davai. Nu ką, zoologijos sodas gaidys, varam pavalgyt. Kaip tau? Zoologijos sodas gaidys, aš jau matyčiau, aš čia tikėjau, kad čia visur bežionėlės, gyvūnėlės, bet jį kas antras tuščias narvas, blėt, akvariumuose žuvis paprastas, vapšė, blėt, jokių delfinų, jokių banginių, jokių reiklių, nieko, na. Nieko, absoliučiai. Kaip tau, Giedrė? Disappointment. Gaidys, tikėkime, kad degalinės maistas bus geresnis. Geresnė patirtis. Pas Petrą daugiau gyvūnėlių, blėt, hato, negu čia, na. Gerai. Na kągi, dabar pavalgėm ir važiuosim į Berlyną. O, oh, yes. Pagnali kentainą. Kokias įžvalgos, Mindaugai, jie laiko važiuosim. Apie 5.5 valandos uždarė vieną kelią, važiuosim biškį per aplinkui. Gerai, važiuosim apie 5.5 valandos, važiuosim į Berlyną, o Berlyne darysim ką? Pičinsim, manau. Pičinsim ir bazarinsim, karočio. Planas yra toks. Tai va, riedam, lekiam, nieko nelaukiam. Kur esam? 25 minutės nuo Berlyno. Esame 25 minutės nuo Berlyno. Esame labai excited. Tuoj būsim Berlyne. Laurynai, pasiruošęs Berlynui? Berlynui visada. Na, jeigu jau kažkas kažkam nepatiks, tai labai greitai išeisim. Nu. O kaip tu, Giedrė? Very happy, very excited. I can't wait to go to sleep. O kodėl jie angliškai šneka? Gal aš kokį terminą gyvena. Gerai, jis sveikata tavo. Davai, ir jums žiūrovai. Aš galiu pasakyti tiek, kad kas žiūri šitą video, tai galite žaisti drinking game'ą kiekvieną kartą, kai mes pasakom galašką, įpiskit po šotą. Karočia, followingit mane tikrai. Čia, karočia, stonkai, radistai katerį pavydėkit, vierkas Lietuvoje tik vienas. Vizdėlė. Ką labiausiai norėtum padaryti Berlyne? Nu, norėčiau aplankyti antrą pasaulyno karo. Kapinės. Bet gal ne naktį? O gal ir ne naktį, Gedruzė? Okay. Nešnekiek su manim, kaip aš filmuos, kiek aš tau kartu sakiau. Prašau. Skandalas, baikai, visi, stabdyk nachų mašiną, čia nu išėdėkai. Tai, karočiai, vienu žodžiu, šeirinkit šitą podcastą. Laikinkit, komentuokit, siūskit šaibas Zimai, aš nežinau, kad būtų dar podcastų, būtų dar, karočiai, kelionių nachų. Manau, kad kitas podcastas sugalėsiu. Kita tavo mašinas bus galesas, ane? Sakai. Galesas, depes. Esu labai koordinuotas žmogus, esu labai išsilavinęs, kultūringas. Kovoti mokus stipriai, rubatsą. Šau versle, kiek čia 7 metai, na, visi pavydina. Virku virkas. Ką tu Minukai pasakysi? Minukėlis nepavydė, Minukėlis irgi puciovas. Minukėlis irgi puciovas, va tako. Рулями из Вилейки, Верхний Берлин, там берлинская тусовка, на с рактором, там читает по флягидре, про свой район. И шмоку его. Ты, Лорин, еще... Лорин, спас... Ne, jokio, nevienio. Jūsų pardonu. Nevermind. Visiau, turėjo punktą. Aš irgi nesvartu savo minčių, ką norėjau pasakyti, nesavau, ne kažkokią. Durhatinė ledė. Nutraukiu iš kartų. Nestabili, durhatinė ledė. Aš dabar Berlyne. Mano protvėjai, kitados. Šitą miestą su dviejais limonų skreivėje.
Ar jūs įsivaizduojate, kokia man trūko? Aš verk noriu. Graudino, biškai graudino. Viskas buvo kitaip. Viskas buvo kitaip. Viskas buvo labai kitaip, na. Antik kitaip, kad neįsivaizduojate. Nebijokam. No comments. Ko tu bijai mane, debilė, na? Su pirštų kutinų žandam, net bėga, na. Ta fuck, na. Jūs žinot, kas aš toks apšyp, jūs žinot, ką jūs žiūrit, na. Jūs žinot, su ko Zyman va tarčiaip, na. Jūs žinot, kad šešėdį galėjome 07, kiek jį bašat, na. Vienas, blin, dabar jį ne, suka, na. Eta ja, na. Jūs vertas knygos viršelio. Ai, jis vertas nuodėmės, didžiausias knygoje raidėjas. Aš negaliu patikėti, kad Maybachas dainuoja Lady Ice dainą, kročio. Čia realiai aš vachui esu. Nu, užgėriau, neslėpsiu, jį buvo, užgėriau. Vadybininkas leido, vairuotojas leido, šmaro leido, visio. Jukauju. Aš jukauju, čia ne šmaro, čia mano gyvenimo meilina. Ir iš viso aš nepieštikiau. Ir visio. Pasimazinau, bet per visus glūdus. Sudėjimas, kur aš ir 2 metrai išimtas kvieną. Ant tiek ledo važiuos. Gerai, mes dabar esame Germanijoje, atvažiavome į viešbutį, nieko nelaukdami eisime įsikurti ir tada darysime ekskluzyvinį interviu su Laurynu Maybach. Jūs įsivaizduot, kokia man garbė būt, su tokiais žinomais, sėkmingais, talentingais žmonėms. Malalietkos. Nu ir ką, blė. Aš įgi malalietką, nacho. Man tram 2 metai atrodo, kad man 5, nacho. Interviu bus, pavirsim ne, afigėjaisi. Afigėnai, labai gerai. Na ką, sveikinamės visi su Laurynu Maybach iš Berlyno viešbučio kambario. Turėsime ekskluzyvinį interviu. Jokie kakadu, jokie kiti podcastai Lietuvos dar šito neturėjo. Be šansų. Zima, Lėminė, Napsigda. Tolka number one. Na kągi, aš manau, kad reikia iškart išgerti papiupupiš, pasidaryti išgerti, ne? Na, vaino. Ir pradėsim klausimų prisimti, tai žinok, fanai klausimų beveik kiek, tipo? Nu, sėdė, žiūrėk, susitrakykis, žiūrėk, laikykis, na, hoj. Susitrakykis. Aš, va, iškart sako, mano kokteilis koks, na, portugalskas kokteilis, va, yra stakanas, na, hoj, pusė vodkės, pusė sulčių, zageronas, kalam. Aš gersiu iš bonkės kaip pituchas. O gal kaip virhas, na. Čia kaip kam, na. Aš už tą... Ačiū. Vot eta malai gonit. Jisai prieš mane malėtka, aš pats malėtka, aš su vyresniais judu, visada sako, mane vadinti malėtka, na. Išgėriau, bet supratau, kad nereikia zageronam. Zageronas yra... Šitą žiūrėjau, bet metu, na. Zageronas yra vaikam ir moterim, kraučiai. No. Jeigu iš butelio. Mahu, pizda, aš ne tik apie zageroną, aš įpisu vodkis grinos, aš begam norama. Dar pies užgeriant, begam norama. Gerai, pereinam, kraučiai, labai daug žmonių šiaip rašė klausimų visokių. Pagrindiniai klausimai žmonėm yra, kas nutiko Olandijoje su BMW. Tai gali trumpai, aš žinau, gal nenori plėsti, bet trumpai, kad atsakyti. BMW sudegė, karočia, praradau 15 štuką eurų. Nebuvo draustas, ne? Nu, tik civilinių. Jo, tai supratau. Bet tu sakei, kad žmonės čia nesidžiaugtų tavo nesėkmė, nes tu tuoj važinėsi su kokia mašina, sakai, ką šausi? Mercedes-Benz GLS, na. Tai va, gali būt, kad pamatysit greitai Maybach su GLS-u, tai nenustepkit, nes... Jie du pirmi pasanesės, na. Ai, labai gerai. Klausimas Maybachui, kiek moki už kirpimą? Už kirpimą aš 4 metai net cento nemokau. Ai, tu visą laiką susirandi, kas apkirps tave? Yra labai gerai egiptiečiai, stolysiu, pačiam centrė, ir kerpa chaliavai, reklamuoju, gerbiu, mane gerbia, kazen būtų geriau. Nu, senia, hujienai. Ar esi skaičiavęs, kiek kartų esi išsiskyręs su Giedre? Nemanau, kad toks skaičius egzistuoja. Labai bet skiriate, būna dažnai, aš pats mačiau, būna vieną, išsiskiriat, susitaikot, vėl susipykstat. Seniai, mes ką tik išsiskiriam. Ai, dabar jūs susiskiri esat? Ai. Paliku man dėl to. Už kadrį Giedrę sėdėjau. Pavadinau ančiukų. Gerai, aš manau, kad vėl susitaikys, Viskas gerai, nesipaikys. Jeigu žiūrit ir galvojat, ar čia iš tikrųjų, tai jo, jie iš tikrųjų susipyksta, vėl susitaiko, bet aš kažkaip, kai stebėjau šitą, tai man atrodo, kad čia, žinok, labai gražu yra, žinai, nes toks labai aistringi tie santykiai gaunas, daug jausmų, daug emocijų. Viskas gerai, aš to nuomenį gerbiu, tu debes Lietuvoje. Vot eta malai gonis. Vot eta malai, nu.
Antanas Kisliakas rašo... Antanai Zarovo. Antanai, tavęs klausė, sėdėjęs ar nikuja? Dvi paras sėdėjęs geriausiai Lietuvos lagerinė. Geriausiai. Nu, kaip Norvegijoje, viskas nuliuo, viskas pačiuo, pizdana. Net musara ahujeni buvo tam lagerinė. Klausimas kitas rimtas irgi, ar dar kaifuoji? Sakyk. Išgersiu pasakysiu. Gerai, aš išgersiu su tavim, karočiu. Kitas klausimas yra, jeigu tu netyčia gink dievę mirtum, ar leistum man perimti tavo veiklą? O kodėl ne, jeigu perspektyvus jaunimas, ledovas, pucios, pizdatas, na. Pasiūrėk vėlpų titulą, negaila, zimai negaila, na. Davai, starai, na. Davai, starai. Liubliu ir uvažaju, na. Liubliu ir uvažaju, karočia. Keista klausti tokio klausimo, iš tikrųjų, kai yra giedra kambarį, tai tu nesupyk, klausiu, fan, nes fanai nori žinoti. Tu šia. Ar gailiesi dėl rytos? Pagalvoji dar. Nemanau, na. Ne. Nemanau. Ir praėjo, tipo. Nu, jinai mane labiau gerbė, nemanai, na. Jo. Jo. O kaip tu šiaip apie, ta prasme, tu, jūs palaikot ryšį kažkokį, susirašo dar, ar jau visai, tipo, absoliučiai nieko nėra? Nulis, ar ne? Koks iškaičius? Nulis, na. Zero. Klausimas yra abiem, kuris vierchesnis, tai aš atsakysiu Laurinas. Faktas, kad aš, bet jinai įsivaizduoju, kad jinai. Tai gulgai, na, visi turim vaizduoti, na. Kiek kartų mylite su Giedre per savaitę? Blėdžiu. Ir čia ką mylėt, na. Tiesiog nėra ką mylėt. Gerai, ar tiesa, kad vakar buvo trys tada? Sorry? Ar tiesa, kad vakar trys kartai buvo? Ir... Pati pizdėlą, suka. Pati pizdėlą, štai ne, bet čia gerai, senis, veikiam santykiam reikia daug seksų. Čia viskas, nu, čia viskas gerai, jie turi įspanikę. Gal aš kaip viagra legalin. Gerai. Durnas klausimas, aišku, bet klausia žmogus, BMW ar Mercedes'as? Blet, visada, visą gyvenimą sakiau BMW, dabar sėdžiu su Zima. Ir pasimetęs. Nu. Ir galvoji pirgalės? Sakom Mercedes-Benz. Mercedes-Benz? Sakom. Pasakyk ir tu. Blečia, aš kada... Pasakyk pats, na, žinai, kaip man atrodo, tas BMW Mercedes, jisai keičiasi per gyvenimą. Pavyzdžiui, aš dabar esu dar, tipo, man dvam vieni, dar aš jaunas, man dar BMW. Bet kai bus man kokie 30-35, jo aš gal mėso norėsiu. Tai man kol kas šiuo momentu BMW. Perku Mercedes viskas. Kad Zima peraukt, na. Šitą mažylį, na, jibaną. Blečia, klausia nemandagaus, čia tokia jau nepatogus klausimai klausia, bet jeigu nenori, nesakyk, bet kiek uždirbi per mėnesį po mokesčių? Suka. Kitas klausimas? Da huja, na. Vieno, pas Portugalus netruksta, na, suka. Kalens būkis renka, na. Klausia, kada į bazarą, ar norėtum pas mus į podcastą, tai tą, nežinau, ar esi matęs, darom tokį podcastą, ten su gyvo publika prie žmonės, tai pasėdim prie kolino. Bliai, va, su gyvo publika, biškai baisu būtų, bet žinai, dėl tės susitenkčiau. Dėl manęs ateitum? Dėl tės susitenkčiau. Aš mau kažką pagalėsim pagalvoti. Bazaras. Klaikdu jūs, matėjau. Mūsų toks pavadinimas yra. Bazaras. Kitas klausimas irgi rimtas, kiek kartų paskolą ėmės. Bet dohai, aš tikrai dohai pasaulyje, bet viskai prie kaifanas, na, žiūriausias momentas buvo, kaip tu buvau be pinigų, be pajamų, be nieko, apšiai visiškai be nieko. Ir, karočia, 6,5 gavau trejų vienu metu. Jo. Man čia buvo kosmosas, aš viską gerai žinau. Bet, dabar, blėt, galas žiūriu. Čia yra klausimas Giedriai, kas yra svarbiau, technika ar dydis? Ir tas pas mane yra. Pasakyk, na, pasakyk, sučiuką. 2 vienu mėnu. Tai kas yra biugrė, technika ar dydis? Nu, pastovai saugomės, mylimės. O, Dieve, koks didelis. Tai realinės, kai. Nu, pofai. Gerai. Patogu, aš šitai vyrubiu, nuodėjau. Gerai. Aš šitai vyrubiu. Žiūrėk, su mušimu klausimas kaip tik kitas. Maibachai, kada malku duosi minėdui trečią kartą? Minėdas, jeigu žiūri, gali užėti kambarį. Ahujiai, išėti ahujiai iš. Ei, tai. Šitas operatorius išsigandęs, na. Zimos operatoriai vis mama, jėbal. Danielius už kameras. DJ Daniel. Louisiana, na.
Gerai, irgi rimtas klausimas. Ar Maybachas eis į prezidentus? Ir jeigu taip, ką pakeistų valdžioje? Tai aš iškart sakau, Lietuva taptų Litevskas Amsterdamas, na. Lietuva taptų Rytų Europos Amsterdamas, na. O Lietuva viskas būtų legalu. Čia viskas būtų legalu, čia visi važiuotų labai leist, čia mes visi tik praturtėtumėm, na. Ko dar reikia, na? Blėd, labai ko dar reikia, ir šaibo, na. Tu šaibo turi? Matau, kad švedų, kad neturi, na. Vidaugėlį, na, man sako. Matau, kad dar search, na. Ai, ne, nu dyba, vis du. Nu dyba, vis tiek turėsim daugiau, nu. Malodės, vis tiek yra. Malodės, malodės. Na, aišku, man svažiuosi, kad gerbės, žinai, man svažiuosi, kad gerbės, kad viskas. Bet mes pagarbą rodom, išauklėti teisingai. Nu, kaip sakant, jūs išauklėti, mane išauklė kažkas. Bet čia gili mintis. Dar vienas politinis. Už ką balsuosi prezidento rinkimuose? Reikia sužiūrėti kandidatus, nu. Registruotus kandidatus, o jau teisės reikia. Reikia sužiūrėti kandidatus, aš nežinau kandidatus, nu. Kubilius, jibų. Na. O tu šiaip vieni balsuos? Nu, sėda, nau. No. Iškas sakau, nau. No. Niekas nepasikeitė, na. Krūčia, blėts, Vutangas, yes. Iškas sakau, yes. Gerai. Ką, o tu šiaip balsuoji? Vieną kartą gyvenime balsuvau, neatsimenu už ką. Ai, balsuoju atsimenu už ką. Krūčia, šiaip tai žinai, nu, blėt, kaip ir vienas balsas nieko nepakeičia, bet jį panahoja. Vieną kartą teko nuėt. Bet daugiau nebalsuosiu su, kad vyčiai prieš visą Lietuvą. O kas man privers? Gerai. Su kvyju kakai tai. Šitas irgi, dar vienas bus klausimas, irgi gal apie politiką toks. Kodėl Petras skolo bebram medienos? Nes Petras vafliuga yra krisa, na. Vagė medžius, gauna liktinumą. Ir paskui verkia prieš visą Lietuvą, kad kur aš jį cepi teisės saugą. Ar žadi, irgi klausimas, ar žadi tapti tėvą, ar galvojate apie vaikus? Tik su šitą gražuolę, tik su šitą mažylę. O esat kalbėjau, kad nors ar ten... Kas tu yra, blėt, taigi mažė, blėt, jie viskas samaina, baigina, raminkė. Kas tu yra? Nori skirtis? Why? Kodėl, blėt, ančiukų pavidūtų daug vietinų. Nu gerai, atsiprašau, nu blėt, tiesiog man tavo lūpas, kas putės pasirodino. O esi kada nors galvojas, pavyzdžiui, tipo, jeigu kokį vaiką vaikui vardą duotum? Tokį esi kada nors galvojas? Blės, nusukau, nusumų Lawrence čia. Lawrence? O dukrai Seilina. Seilipo, Harjok. Ne, ne, tai duok tokį, tipo, dukrai Seilina, o sūnui Harjokas. Nebūtų žymą, supiščiau į balą, tai kai tu kas tau, kas tau, kas žmogui vierchui yra autoritetas? Turi autoritetų kokių? Tik vienas. Nu, number one vienas. Dekanidzė. Borisas Dekanidzė? Tik Dekanidzė. Tik Dekanidzė. Stalinas vierchas ir Lietuvos vierchas. Viskas saulėtis. O užsienį turi kokių vierchų? Tarkim, kur pažiūri ir galvoji, tipo, nu, turiu ką išmokti iš jo. Elon Musk, Britney Spears. Gerai. Kada kita kova? Ai. Ar jau gali sakyti, ar negali dar? Can I speak in English? Of course. My next fight is on the Blet Kroatianach this evening, weekend. This weekend. Po kiek Petrui greitinė stumdai? Baig, nu blet, mažiu, kas tu daros, suka, suka. Pakartosi, aš pakartosi. Greitininį įbanas, jeigu tu žiūri laivą, aš tai vaibu. Ožbrigiai įbanas, na. Petriukas. Na, visada takoja. Kodėl tau patinka skinny jeans? Mėgsti, ne? Nes turiu to blokūną. Blė, geras atsakymas. Žiūrėjai, tikrai, vis dar, nu, geras atsakymas. Ne, negalvojas, na. Blė, žiaurus, na. Pirmai, Maybachas išgėrės vis tiek. Aštrus, blė, du metri. Aštrus, na, malodės. Du metri šimtas kaga, čia vierchų sudybas, na. Čia vierchų sudybas. Sekantis klausimas, biškiai gal toks rimtesnis. Ar gali papasakot apie savo personažą ir kaip jisai atsirado ir kaip tu jį sukūrė? Ir kaip jisai dar keitėsi, žinai, koks, pavyzdžiui, buvo iš pradžių, tipo, visų laivų pradžių ir koks, pavyzdžiui, yra dabar, tipo? Aš manau, kad jisai nuo pradžios iki galo, nahoj, vystysi tolygiai. Jis yra toks susisyra, nahoj. Tai yra mano gyvenimas, tai ką man gyvenimas davė. Aš esu tas, ką man gyvenimas davė, o ką gyvenimas duoda, tiek niekas daugiau neduos. O tu, pavyzdžiui, dabar dar atskiri kažkiek, tarkim, tipo Lauryną nuo Maybacho, ar tu jau esi tas vienas tipo personažas pilnai? Atskiriu, bet to nenorėdamas. Jo?
yra kaip yra senė. Bet, pavyzdžiui, save... Yra du žmonės manyje. Jo, jo, aš suprantu. Bet, pavyzdžiui, tikrai į save, ne? Tai tu parodai, jaučiu tik tai ten keliem žmonėm. Šiaip tu... Maybachas visą... geresnis. Aš čia dėl to... Maybachas geresnis. Bled, jo. O tu čia dėl to, tipo, dėl to stengias dažniau personažiai būti, nes, tipo, lengviau kažkai, geriau, fainiau. Aš nesistengiau, man dar galvos. Jo. Man taip reikia. Man ir gudyti. O yra, pavyzdžiui, žmonių... Nenori šitą su čaros, nahu, jį banė, nahu. O yra, pavyzdžiui, žmonių, su kuriais tu būni? Čia filmuojam. Laurinu. Čia irgi filmuojam. Čia dar iš arčiau, kur aš filmuojam. Čia gal kimt, man. Dirbštys mano treneris. Sakyk. O yra dar žmonių, su kuriais būni Laurinu, tipo, kur, tipo, bendrauji? Čiu, kad yra, čiu, kad yra, sen, čiu, kad yra. Man. O kas, tai, pavyzdžiui, žmonės šeima gal, ar mėgai kažkai? Su šeimos nebendrauju. Draugai gal kažkai labai geri tokie, kur jau būni savim, tipo. Dėja, bet man taip gyvenimas dovanojo. Kad tu taip pasanėjom. Na kągi, tęsiame klausimėlį. Ar kiek malonu bus interviu su tokiu žmogu, nu? Ar kiek malonu? Gerbė, uvažajat, nahu. Jeigu seniai. Laimingas. Man yra labai malonu irgi su tavimi. Tu seniai to leisi. Aš tau sakau, tu to leisi. Jeigu seniai. Tu žinai šitą pats? Manau, kad žinai. Nu, taip, aš tikiu, kad jeigu aš tenksiu ir dirbsiu, kad man gali pavykti, žinai. Vat aš šitą galvoju, taip. Bet vis tiek manau, kad reikia, žinai, dirbti. Jeigu čia aš susirgsiu kažkokia žvaigždžių liga, tai, nu, tipo, toj greitai, aš labai greitai niekas nebūsiu. Bet aš pasikėlęs, nu. Bet tu jau gali, kiek metų jau dominuoji internetą? Kiek tu dominuoji metų jau internetą? 7 metų? Bule, 7-8, na, hurulių, kročiai, ir tikrai man labai, man milijonieriai pavyksteni. Aš esu žmogus, man lėtka, aš prieš milijonieris man lėtka, na. Yra milijonieriai, kurie mane gerbė, man duoda labai, man jam paėda, na, iš šansų įtraukia. Žiūrėk, galim pasikalbėti biškį apie tą, tu pastoj, dažnai sakai, kad pavydį, tipo. Galim biškį pasikalbėti apie tą pavydą, tipo. Nu, aš dabar, na. O karočia, kaip tas pavydas pasireiškia, pavyzdžiui? Iš harios, na, iš harios. Iš harios, matai, tipo? Iš harios, iš elgesio, iš bazaro. Tau trūksta kažko? Jo, nu, tipo, žinai, kad aš noriu dar suprasti iki galo, pavyzdžiui. Nes man atrodo, žinai... Ei, harė, kurį tau pavydina. Jo, jo. Nes man atrodo, kad... Aš tau tvinovi nesmotri šiandien. Tai jo darbas... Daugėlis, ten Simos rugelis, namas, apiedžikas man. Taip, nes man atrodo, žinai, žmonės, dažniausiai, tipo, žmonės galvoja, kad pavydas yra, kai, tipo, tu matai kažką, kad turi kitas ir pats to nori. Bet man atrodo, šitoj situacijoje labiau pavydas yra toks, kur tie žmonės žiūri ir jie galvoja, kad tu nenusipelnai turėt, ką turi. Žinai, ir čia irgi pavydas yra. Čia tokia situacija, ne? Jo. Kai aš turiu mažiau ir man pavydė tie, kas turi daugiau. Jo. Nes... Aš tokia situacija. Jo, jo. Aš turiu situaciją, aš taip pačiuovas, kad negi ne viskas sprendžia šaibos, ne viskas sprendžia labai, na. Taip, taip, taip. Bled, jo, man atrodo... Milijonieriai, bled, taškos, ten, hui, paimoš už kiek... Jie atrodo, žinai, žmonės... Kiek paimas, bled, kiek, nahui, ir jie man pavydė. Jo, atrodo, jie viską turi, žinai... Man vaikų įbanui, na... Atrodo, žinai, tipo, viską turi, bet jie vis tiek, pavyzdžiui, pažiūri tave ir tipo, galvoja, kad tu, tarkim, neturėtum šito turėti, tipo, nes jie gal jų nuomonė, tipo, nenusipelnė, žinai, bet tu viską pats pasidaręs esi. Ten yra žmonių, kurie pavydėjo ir aš labai daug minusų nuėjau. Jo? Labai daug. Kur Kaune geriausia makela? Blės. Miškoga, girdėjai. Viskas taip pagėtų. Miškoga, na. Klausė čuvakas, karočio, man 20... Klausia čuvakas, man 25 ir gyvenu su mama. Ar aš galiu būti vierchu? O kaip negali? Gali, na, gali. Daryk, įdarbėk talentą, dirbk, atituk visą laiką, nahu, dėl lave. Turėk lave, pirka nori, nahu. O gali, o lave yra šaibose, ne, tipo? O kodėl lave yra? Iš kur šitas atrado? Nes lavandai. Lavanda? Stalytas bazaras. Šiaip tu dar man, kai važiavom, gerą pasakėjai, kodėl... Aš nežinau, pats aš Vilnių gimęs ir užaugęs, bet aš nežinau, kodėl vilniečiai vadinami portugalais. Tai vėlgi, kaip aš minėjau, nahu, dėl to, kad Vilniuje yra daug užsieniečių, ne tik užsieniečių, bet kitų tipų žmonių, tai yra lenkai, rusai, ukrainiečiai, baltarusai, nahu, totoriai, chujoriai, visko da chamišai. Atkeliavę žodžiu. Ir o kas buvo geriausiai keliavo tai? Portugalai. Portugalai. Seni, nu ble. Nu hebra, žiūrėkit, love him or hate him, nu ble, bišas turi achujienų minčių, karočiui. Davai, sudužiu vėl, na. Bazaras, reikia išgerti. Aš tik šitą versiją girdėjau, tik šitą. Bet čia šiaip labai logiška, šiaip labai labai gerai. Tai prasme, logiška, žinai, seka, tipo. Jinai tokia iš pradžių nepamatysi, bet kai suvedi, tipo, labai labai logiška. Nu, tipo, seniai niekur dėtis, nu. Taip, seniai. Kodėl tau tai patinka istorija ir ar gali papasakot apie savo, ar gali papasakot plačiau, tipo, apie savo mėgstamiausią istorinį įvykį, tipo? Čia filmo, ne? Jo, jo. Vienu žodžiu, kodėl man įdomi istorija. Nu, biškime ten, ar vienas artimasis zapūdo, žinai, na, aš pamėjau galvą, dar dabar tai turiu labai daug mano artimųjų, žinai, iš Rusijos, na, žinai, yra, nu, pristvėrę realybėj, na, tie įvykiai. Tai vienu žodžiu, žmonės labai daug prarado. Yeah. Žmonės mokėjo didžiausią kainą.
Kokia įmanoma. Pristvėrėte įvykį, tu kalbėjai apie antrą pasaulinį karą, apie savo, jeigu galiu pasakyti, apie senelius, apie senąją kartą, tipo, jo? Taip, mano mačiutė 22 metų gimimo, na, o jinai prarado 4 brolius. Per ką? Mano mačiutės brolius 18 metų išėjo į žiemos karą prieš Suomiją. Savanoriu. Ir negrįžo. 18 metų. Įsivaizduojate, 3 metus dar už mane jaunesnis, kaip aš dabar esu. Nu, tu jau, na. O aš jau jaunas, taip, dabar tai dar už mane. Tai dar už mane jaunesnis. Mes, žinai, ką man atrodo, taip, aš esu galvojęs apie šitą. Mes labai mažai pagalvojam, pavyzdžiui, kai pažiūrim į vyresnius žmonės, kad jie daug daugiau skaudžių išgyvenimų, žinai, kaip turėjo. Pavyzdžiui, tu pažiūri žmogų, kuriam 60. Yra didelė tikimybė, kad jis jau palaidojo abu savo tėvus, karočiai, gal net kokį brolį, tipo. Ir mes kažkaip šitos minties nesinešam su savim, tipo, kad vyresni žmonės daugiau turi traumų išgyvenimų. Mes visi masiškai darom vieną didelį klaidą. Nevertam to, ką turim. Jo. Labai masiškai seniai, aš tau sakau. Karočiai, blėt, suka, pamiršau apie kažkai. Apie istoriją kalbėjom. Ar gali apie istoriją sakyti, kuri dėl to patinka, tai tau patinka gilintis dėl to, kad nereikia pamiršti to, kas įvyko, reikia domėtis. Nu, blėt, mane kaip ir patį prilietę, man kaip ir aktualu, man įdomu, mane žavina, nes buvo laimėjimi dideliai seniai, buvo laimėjimi dideliai, 8% vokiečių nugalėjo Raudonojame. Nu, Brodvina. Jie ėjo, jie, jeigu neįtų, jie sušautų vietą. Savi. Jie ėjo, jie nuskinė pergalę tokią, kad išsaugo visą Europą. Jo. Dar vienas klausimas. Kaip augant Trakuose jautėsi ta tokia įtampa tarp miestų? Ar būdavo, kad, pavyzdžiui, tipo, ten su kauniečiais gal nelabai bendravo, gal su vilnioskais nelabai bendravo? Gali papasakoti? Aš keviams, kas pirmą, kai pamačiau, aš 91 gimimo, aš pirmą kartą, kai mes pamačiau, pirmą kartą gimėme. 2017. Eurą įvedė ir tu vėliau Kavenską pamatėjai. Aš esu girdėjęs, pavyzdžiui, kad tie, kas iš Trakų yra, man patarpyti, ką pasakai, žinai, kas Kotrina ta, jinai sakė, kad tipo, kad tie, kas iš Trakų, šiaip labai nemėgo vilniečių ir galvodavo, kad visi tipo pasikėlė ir tipo paslėdinė. Ar čia yra tiesa? Man tai tikrai neka mažiau pasikėlė, negu aš. Stalai išsidžiu centre, visos geriausios gatvės susikirtamas, aš sėdžiu į svertam, visi žiūri visi, aš sėdžiu kaip foreigner. Man žinai, kokia tavo mėgstamiausia citata yra, tai jūs dirbkite, aš noriu sėdėti, aš noriu žiūrėti ciolkas. Sėdžiu šitą man tavo vėlgi geriausia. Ar esi matęs, kaip Zimantas darė tavo parodiją? Ir ką manai? Esu matęs, man patiko, man gerai emocija, kitoks vat Lietuvos mano lėdka. Iš manęs išsipisinėjo. O jam tai leidžiu. Jam tai leidžiu. Dėkui seniai. Dėkui seniai. Man starai, Maks. Liubliu. Mes Berlyną dužėjimo. Berlyną dužėjimo. Mano polį, su dviejais limonais įmė šitą miestą. Sėčiu su mano lietkom. Blėdį, bai. Dar kalbant apie istoriją, ar gali papasakoti trumpai apie kažkokį tavo labai mėgstamą istorinį įvykį, apie kurį žinai? Gal kokia yra misija specialioji, gal yra kažkoks pasikėsinimas, kažką tokio, žinai? Ne gal apie didelį karą, bet tokia mažesnė misija, gal žinai? Du žodžiai. Operation Barbarossa. Operation Barbarossa? Yes. Barbarossas planas, sure. Čia yra... Forever now. Barbarossas planas? Man nieko nesvarbiau. Čia yra, kur Hitleris veržiasi į Rusiją, Barbarossos planas. Jo, čia buvo didžiausia invazija pasaulio istorijoje ir dar nėra didesnės iki dabar. Jo. Gali papasakot plačiau apie ją maždaug skaičiais, kas kiek buvo, kur judėjo, iki kur, kiek kilometrų? Viskai, aš mane tardono. Ne, matai, tu geriausiai žinai tą istoriją. Tai mes žmonės nori iš tavęs išgirsti, tipo. Maždaug, kaip įsivaizduot, kaip atrodė visas tas. 3,5 milijonų kareivių prie sienos vienu metu. Kaip įmanoma nepastebėti, kaip psichas valdo šalį, tu nepastebė. Ir mirė 2,8 limonai. Per vieną gaidiną. Stalinės atsimotiš, da, mobilių sūkana. Kas yra šitam kontekste gaidys per vieną tipo sahodą, per vieną užėjimą tipo? Kai tu sakai, mirė per vieną gaidį 2,8 milijonai. Taip. Tai čia yra tipo per vieną užėjimą, per pirmą tą ataką, tipo? Sakau, Josif Stalino. Iš viso, tipo. Paranoikas. Jo. Nu jo, jo. Psichinį, va. Taip, mentaliai ilva, kaip jinai. Taigi, blėt, gal Galodomoras visi tie tiem pizdana. Starai, karočia, blėt, jeigu ne Stalinas, na, Rusija būtų gyvenusi geriau, būtų praradusi mažiau. Manai, kad jeigu būtų likus monarchija, geriau būtų Rusijai? Tavo, kaip, žiūrėk, istorinė žinia žinant, tipo. Čia tik svajot. Bet jeigu, pavyzdžiui, būtų likęs, tipo, caras, būtų geriau Rusijai negu dabar, negu po spalio revoliucijos. Abejotina.
Abejotina, nes carai visada žiūrėjo savęs. Visada žiūrėjo savęs. Visa, kaip ir aš žiūrėjo savęs. O kodėl, pavyzdžiui, tarkim, tu žiūrėjo... Tu kodėl žiūrėjo savęs. Jo. Žiūrėjo, o kaip tau, pavyzdžiui... O kaip tau atrodo, pavyzdžiui... Mano lietkos, nakui. Man dabar šiaip įdomu realiai paklausti, tipo... Man įdomu paklausti, pavyzdžiui, jak, tipo, buvo, tarkim, revoliucija, labai didelė buvo didžioji Prancūzijos revoliucija, ne, 18 gale, tipo. Ir tenai Prancūzijoje iškilo galų galiai, aišku, po Napoleono, po visko, tipo, iškilo demokratija, jo. O pavyzdžiui, kodėl Rusijoje, kai nuvertė, realiai, kai sukilo žmonės ir nuvertė spalio revoliucijos metu, tipo, valdžia carą, kodėl iškilo tokia valdžia, kokia yra dabar, tipo, kaip tau atrodo? Kodėl dabar, skiriasi? Dabar Putin. Nu, tipo, ne, bet ne tai, kad Putinas, žinai, visą laiką Rusijai buvo vienas švakas, kuris valdė. Ten, tipo, jo demokratija, bet, tipo, visą laiką buvo, nebuvo demokratija, nebuvo. Kodėl tau atrodo taip, vieno, žinai, Prancūzijoje va taip buvo, nes realiai tas pas buvo, žmonės sukilo nuvertė valdžią. Ir Rusijoje irgi sukilo nuvertė valdžią. Ir kodėl, kas tą lėmė? Man įdomu, nes tu žinai tą istoriją, ne? Karoči, blėti, Rusijoje demokratijos niekada gyvenime nebuvo, nėra, čiu, kad nebus. Putinas, ką jis daro, žinai, ką daro? Aš tokiu pasakyti, nahoj, bet, kadangi esame Berlyne, jis žiūri savo šalies. Čia labai svarbu lyderiui. Ja. Lyderis, kuris valdo šalį, žiūri savo šalies. Ja. Čia yra on top. Žiūri savo šalį? Jisai žiūri iš savo šalies interesus. O kaip jisai pasižiūri? Nes, pavyzdžiui, dabar Rusijoje yra senti karinė ekonomika, žinai, ten žmonės, tipo, jau mažėja babkių. Jie labai dahoj išleidžia, dahoj išleidžia. Kaip tau atrodo, pavyzdžiui, žinai, tu vis tiek žinai visus karus, žinai viskas kaip baigės, tipo. Dokai, kaip tau atrodo remiantis savo praeitom istorijos žiniom, tipo, kaip baigėsi Ukrainos Rusijos konfliktas? Ar Ukraina Rusija veržės toliau, gal bandai po Baltijai, ar baigės Ukrainoje viskas? Kaip tu manai, kokie tavo yra predikšinai? Nemanau, kad Rusija pralaimės. Nemanau. Galvoji, kad laimės? O kaip tu matai Rusijos? Tikrai nepralaimės. Kaip tu matai Rusijos pergalę, tipo, kad jinai užima Ukrainą? Paimsi teritorijas, paims teritorijos, nahu, užminuotas. Ja. Nes realiai, nu, tipo, pavyzdžiui, jeigu dabar NATO neįėjo į Ukrainą, tai net man, tipo, aš aišku nieko nesuprantu apie šitus dalykus, aš šiaip kalbu savo nuomonę, bet man atrodo, tipo, jeigu dabar neįėjo į Ukrainą, ne, tai jeigu Rusija užims visą Ukrainą, tai NATO irgi, aš nematau, kodėl turėtų eiti tada. Nu, seniai, jie žiūri savo sienų. Jie žiūri savo sienų, Ukraina yra jų sieną. Taip. Jeigu tarkim, kad tu sakai, va, tokio pasakos scenarijus, kad, tipo, Rusija paims visą Ukrainą. Jiem nahu toliau eit. Nahuja. Nes čia, žinai, visi žino, tipo, kad jeigu eisi Lietuvą, tai pasaulinis karas, iš karto NATO, viską, tipo. Be šansų. Bet jeigu, ne, tipo, tu galvoji, eisi Lietuvoje? Seniai, jeigu Lietuva palies, nahu, NATO atvieto dos, nahu, Rusija atvieto dos, branduolinis karas, viskas sunikia. Jo. Taip, tai, nei tavęs, nei majas, nei sugeria. Mes už to stingam, žinai, jeigu, tipo, jeigu eina į... Lietuva, branduolinis karas, pasaulinis, visio. Nes, tipo, NATO yra čia jo. Bet, dabar tipo, jau yra branduolinių ginklų, kas sunaikina dachoj pasaulį. Bet vat, man kas yra, tipo, liūdniausia, žinai, suvokti, tipo, tą faktą, kad realiai, jeigu Rusija laimi ir lieka Ukrainoj, jo, jie pasiema tą visą Ukrainą savo, po, jo. Tarkim. Ir NATO nieko nedarys. Nu, tipo, ką jie su po dviejų metų sugalvos, kad reikia ir gelbėti? NATO niekada neįsi į konfrontaciją su Rusija, niekada. Nes čia yra gynybinis blokas. Čia visi žino, neleidžiama. Negalima. Ir Rusija, aš manau, kad neįsi su NATO. Ir realiai, aš nieko aišku nesuprantu, nežinau, bet man tipo atrodo, kad realiai šitas turėtų baigtis tiesiog, kad aš aišku norėčiau, žinai, kad Ukraina laimėtų, aš nes man čia nesąžininga, tie kažkokie rusai sugalvojo, mes norim pasiimti, žinai, tipo. Bet ir aš palaikau ir myliu ir saugau, bet man atrodo, žinai, kaip bus, tipo, kad tiesiog yra tikimybė, kad turėtų būti pralaimėjimas. Blet, realiai pasiema viską, nes jie su kai paėmė, na, aš taip pat ir žinau, nu, tipo, jie sumokėjo kainą, paėmė viskas, na. Yra netgi tas kažkuris istorikas, aš nežinau, ką sakė, ar kažkuris istorikas, ar kas kažklausiu, sakė, kad Rusija, kiek yra dalyvavę karų, nei vienas karas nesibaigė jiem praradus mažiau nei pusės milijono karių. Ir tipo, ir kalba dabar apie Ukrainą, ir tuo momentu, kai kalbėjo, ten buvo praradę gal tipo, gal apie 100, tipo, čia mano. Gal tipo, buvo praradę tipo, gal apie 100 ar 100 pem, žinai. Tai sako, nu jeigu jūs galvojat, kad dabar baigsis, tai tikrai nesibaigs. Tipo. Tai aš manau, kad jis dar trūks. Tipo. Tai kas svarbiausia žmogui, pagal ką tu vertini žmonės, tipo, pagal tą pagarbą, kaip išlaiko, tipo, žinai, visą pagarbą, man mažai kas yra svarbiau, kuriuo pagarba, čia yra top one. Pagarba, netriokint, nemeluot, niekada sinti kazionint. Jo.
Čia nyva pros. Čia labai teisingai. Čia nyva pros. Nes aš, pavyzdžiui, netgi kai mes bendravom su tavimi, žinai, kai kalbam, tipo, aš kartais, kas nežinot, mes daug, aišku, ir nefilmavom šitos kelionės, bet aš kartais paklausiu Laurino, kaip tau tas žmogus. Ir tu visą laiką pasakai, tipo, zajebys, jisai mane gerbė. Buvau susitikęs, jisai, tipo, mandagiai bendravo, jis maldės, žinai, tipo. Ir man atrodo, kad čia yra labai teisingas požiūris, mes visi taip žmonės vertinam, žinai. Tu pamatai kažką ir tas žmogus su tavim mandagiai bendrauja. Jis tau tvirtai paspaudžia ranką, bazarina su tavim, žiūri tau į akis, kai šneka, tipo, normalus, fainas, išauklėtas žmogus, tipo. Jeigu ir tas yra svarbiausia realiai, man atrodo. Jeigu yra žuho, viskas. Iš karto. Kaip tau atrodo, pavyzdžiui, kokie dalykai išaugina žmonės, kurie moka, tarkim, parodyti pagarbą, kurie būna mandagus, būna fainių, žino, kaip palaikyti pokalbį, tipo? Mane išaugina gyvenimas, na. Gyvenimas, ane? Mane išaugina gyvenimas, na, na. Bet kai sakai gyvenimas, tai ką reiškia gyvenimas, tai kažkokie sunkus išgyvenimai, tai pamokus gyvenimo, ta prasme. Tai nepatikėtų manim, kai aš praėjęs. Jo, tai žinau. Taigi, tu tai praeitum, tu bujibau, tu su pista, na, apšiai su jį bašinta, o aš sėdžiu, išneku su vėdomu. Ir galvoju apie galaisą. Žinai, ir galvoju apie... ir galvoju apie galaisą, starku, šitą vieną. Davai, pakeliam su tu. Guliai. Pirmą dieną, kai praleidom Amsterdame, kai nekalbėjom, bendravom, susipažinom, kalbėjai ir apie Katlerį šiek tiek, sakėjai, kad visgi tau atrodo šiek tiek, kad tu matai, kad tu patinki jam, ne? Na, aš matau, kad šiam patinku, na, karočiai, aš matau, kad šiam patinku, na, karočiai, bet aš matau, kad buvo biškį pavydom, buvo tikrai. Biškį buvo, ne? 100%, 100%. Buvo, aš jau atleidžiu, aš tai myliu, mantukas, jis jį beliubliu, jis jį važaju, jis jį skučiaju. Begidė, nekas man daugiau, nekas, niekam kasna. Aš pas tai myliu. Aš galiu, žinai, aš galiu laiduot už bišą, už bachūrą, tipo, aš kiek esu bazarinęs, man teko su juo susidurti kalbėti, mes kalbėjom apie tave ir jisai gerai žiūri, tipo, jis labai žiūri, labai tu jam juokingas, jis, tipo, gerbė tavo komedijinius sugebėjimus, tipo, gerbė tavo tą tokį skilą padaryti juokingus dalykus, tipo, tai aš tikrai galiu pasakyti, kad, tipo, Katleris tai tau linkėjimus siunčia ir aš manau, kad, tipo, tikrai nenorėjo parodyti juos. Galiu pridėsimi? Bazaras. Katlerį, jeigu žiūri šitą video, aš tai myliu gerbiu, mylėk Žepanėną. Daugiau nieko neprašau. Kai tu kalbėjai apie tą pavydą ir apie tą kreivą veidą, tarkim, kaip tu dar sinonimais galėtum įvardinti tą emociją? Tipo, jie tokie, jie jaučiasi geresni už tave, ar jie jaučiasi, kad tu neturėtum turėti to, ką turi? Jie nepatenkinti, kad aš toks pačiovas, laimingas, davonis, pizdatas, da? Jo. Pavirti mne. Jiem, karočia, jie jaučiasi nemaloniai, kad tau yra taip zaibys. Ir jų nuomonė, žiūrėk, ar aš suprantu teisingai, kad tu galvoji, kad jie galvoja, kad tu, karočia, neturėtum turėti to, ką turi. Jo, tipo, kad jie tokie žiūri, tipo, tu neturėtum taip gerai jausius. Aš turiu daugiau, negu jie galvoja, na. Jo. Aš turėjau asmenybę, charakterį, talentą, viską, na, jo. Aš viską turėjau, blėdžiai, viską iš manęs čiulpė, pavydėjo, sukį, bučio. Nevaibu, tu kamerų, nevėrėsi, Vėrėsi, na. Vėbu nuo kamerų, hodžiš, na. Linkėjimai Egidijų Dragūnui, karočia. Mes ko jas naja, bet tai huil, bro. Pasakysiu Egidijų Dragūnui, jeigu kas nors atsiūsti, tai pasakysiu taip. Ten ką sakėt apie Ukrainą, tai aš nesutinku, bet duštantis perlai, tai huilinas gabalas, tai tiek, na. Tai aš sėlą nepalaikau, nepatinka, bet muzono gero turi. Ar aš čia vienas taip galvoju? Nu, seniai, gerai, jeigu norit, mane teiskit. Dabar aš šiam klausimu turiu. Tu, pavyzdžiui, tu kai kalbi, tarkim, laivose ar kurti, tu labai daug pasitikėjimo savim turi. Tu, karočiai, nebijai prieš nieką nieko pasakyti, niekada realiai, kai žiūrim. Ir ar tu kada nors esi pagalvojęs, kad, tipo, ble, gal biškį nereiktų nesakyti, gal, tipo, gal bijai prisivazarinti, ar yra kažkas rašę, tipo, rimti bachūrai, kad reiktų nešnekėti tau. Esi turėjęs tokių situacijų? Aš tu panašus į tokį, kuris nieko neatvėsit man. Nu, man atrodo, kad tu nieko nebijai. Patikėjusi, nes nieko vietlo. Daug kas galvoja, kad Kolumbas buvo ispanas, bet čia yra netikras faktas, iš tikrųjų buvo italas. Kolumbas buvo portugalas. Italas buvo. Aš to per... Portugalas. Sen, pagugliu. Katugunį iš Starai, pagugliu. Karočia, kai buvo tais laikais, kad karaliai žiauriai duodavo daug pinigų. Aš jiem pysiu į galvą. Davai pagugliu. Aš tau pilsiu, o tu pagugliu. Kolumbas buvo portugalas. Italas, sen.
Where was Christopher Columbus born? Christopher Columbus was born in Italian seaport of Genoa in 1451 to a family of wool weavers. We went to sea from an early age and was an experienced sailor for by his 20s. Jeigu kiltų karas Lietuvoje, ar eitumėm ginti į frontą Lietuvą? Tik Lietuvą, tik Lietuvą, tik Lietuvą. Jau taip pilietinė pareiga, pavyzdžiui, kraštui, kuriam žaugai. Jo, Lietuva, number one. Yra. Negaliu sakyti, kad tai kauno. Nu, tipo, yra, yra. Man, pavyzdžiui, irgi tas pats yra, žinai. Nu, Lietuva, number one, Lietuva. Čia užaugai, čia Lithuania, tavo kraštai. Lietuvainė, Lietuvainė. Aš, nako, jeigu kas nors ant trakų pilies iškeltų Rusijos vėliavą, man plyštų širdys, čia Lietuva, na, čia mūsų kraučia, žinai. Niekas, nako, negali paimti. O, sidžių kančiavimą. Jie gavo. Ne, bet, tipo, rimtai, žinai, tipo, rimtai, tipo, nu, niekas negali paimti čia mūsų, blėt, nu, tipo, pizda. Kažkas čia ateitų, sakytų čia mūsų, ne, ką jūs vaikstat. Sengantis klausimai yra biškiai apie Jungle Kingą, jeigu galim trumpai paštikėti. Kas iš Jungle Kingo tau labiausiai maldėts, ką sutikai ir jisai su tojim bendravo kaip su žmogum, gerbė, buvo fainas, draugiškas, ir kas buvo toks, kur tu, nu, blėt, nu labai ar pasikėlęs, ar jisai, tipo, žiūri į tave kaip įprastesnį, nenori šnekėti, tipo, gali tokį geriausią ir tokį blogiausią duoti, kruočiai. Geriausias Dainiukas ir Dirkštys. Dainiukas ir Dirkštys, Dainiukui linkėjimai, Dirkščiui irgi linkėjimai. Dainiukas, nahui, tu mėn vizil, jis mėn vizil, mūs taboj, Dirkštys, vapšie, čia tam kiekvieną dieną. Petras, tai pituk jis, nahui, jibanai, na. Karočia... O blogiausias dabar? Toks kur, tipo... Blogiausias. Tarzanas, nes mano babu rašnėno. Manau, eik, tu na, gėda, galima paklausti? Ir nesuko man gydėsi. Tu su Tarzanu četinai? Žart, mano. Jis pirmas parašė, dabar aš jau rašinėjau. Eik, tu fu. Nu, fu, fu. Aš buvau sutikęs su Tarzanu, tipo, jis yra juokingas, žinai, tipo, bet jeigu rašinėčiau vaku mergai, čia blogai, čia blogai. Čia nepagrimpojo gamino. O kas dar, yra kažkų dar blogų tokių, kur sutikai iš Jungle Kingo, tipo, ir... Petras... Nemandagė, ne? Valera, nahu, jis įbė vaibų, nahu, Valera jibanai, jo ką... Bet apie Valerą prikolį, Valera toks skambino, kaip mes Hagui buvom. Valera man draugas, Valera. Valera draugas, aš raugas. O galim paklausyti apie tavo ir Petro tą rivalry, tokį, žinai, tokį tipo konfliktą jūsų. Ar nebuvo, kad ant kamerų jūs pagavot gerą chemiją, tipo, kad tu stumėjom Petro ir juokingą ir tipo visai daugiau? Ir ar gali būti, tipo, kad kai jūs nebuvo kameros įjungtos, kad jūs su Petru buvo ir kur, tipo, ir realiai pašnekėjot ir parūkėt, tipo, ir papazarinot? Aš Petrą apie savo išikną, kaip gaidė, kaip valkvėtą. Kaip sutrauka kulba. Ei, tu nakui, ten geriausia. Ei, sėt, Kalianskai, jie slamina, Portugal de Haitsina. Gerai. Sekantis klausimas yra, ar skanus aliejus? Aliejus yra neskanus, nereikšmingas, nekaloringas, bet be chujopu jo pizdam. Mes su tavim šiaip kai važiavom, dar kalbėjom apie maisto challenge'us ir man atrodo... Atėjom francizą. Einam cigariuką prakyti? Ne, atėjom francizą. Tai mes turim seniai. Čizą, nahu, jau mes seniai. Sta, cizą? Čizą. Čizburger. Mažia, atnešta. Karočia, žiūrėk, Giedri išėjo, dabar noriu paklausti jūs. Kas tau yra meilė? Taip. Štai? Meilė tai yra gyvenimo pilnatvėma. Pilnatvė. Bet aš sutikčiau sen. Man atrodo, kad mum vyram, nu, tipo, didžiausia palaimo gyvenime yra susirasta kujieną moterį, žinai, moterį, su kuria tu gali... Aš tavo metų tai nesupratau, nu. Bet man taip atrodo dabar, ne? Aš tavo metų tai nesupratau, nu, ar va, žinau. Bet dabar jo, ne? Čia taip, čia taip. Nu, man tas pas, man taip atrodo, kad, tipo, nu, turbūt didžiausia magija, žinai, gyvenime yra susitikti moterį, kuriai tu kiekvieną akimirką kažką jauti, nori būti ir... Ai, du, ahujit, maldies, maldies vyno. Myli vadinu. Gali papasakot labiau. Kas tavo gyvenime yra meilė? Ką tu išmokai su būdamas moterim? Tik tas gėdė, na. Tik tas gėdė mažinimą, mažinimą, žuojam. O ką veži iš praeitų santykių, ką išmokai? Gal buvo kažkai pamokų, kur tipo baigėsi ir tada supratai, kad gal reikėjo taip daryti? Buvo tokių? Manau. Bet vis tiek, nu, tipo, ta prasme, žinai,
su kiekvienais santykiais, tipo, tu augi, žinai? Taip, tu būni su viena merga, išmoksti kažką, tipo, dariau blogai su šitą, darysiu geriau su šitą. Ar yra buvo tokių, tipo, išmoktų santykių pamokų, ką tu išmokai? Tipo? Gal su viena mažiau laiko leidai, gal su kita mažiau šnekėjai, gal kažką? Neleisk tavo mano. Neleisk ko? Neleisk LV, ne? Neleisk tavo mano, ne. Nešaivau, tipo. Nenarpia. Tai tu gailies kartais, kad tipo, per daug babkių išleidai vieną mergutį? Netatsimau, aš užsimau. Ne to. Taip, o tau irgi atrodo, kad, pavyzdžiui, ta pana, kuri su tavim dėl šaibų, nu čia ne pana, taip, žinai, jinai turi tave mylėti dėl to, kus tu esi iš tikrųjų, taip, ar ne? Kitaip ir negali būti, seniai. Tai svegti, seniai, fakt. Kitaip ir negali būti, bet visi viską būna. Sen, čia ne stalicoj, seniai, čia visur, na, jaučiu Kavenskai, bakūrai, žinai, jaučiu, bet, irgi žinom. Bet kol gerba manęs, tikrinam. Kaune, ledo išvykos Kaune. Bliama, seniai, tikrai, kalbant apie Kaune, Kaunietas... Kaune, Klaipėdo, žiūrėsne, panevežiu, ten nuo visų ledovos stoltas, visų ledovos. No. Kalbant tikrai apie kaunietės mergas, kaunietės mergos turi žiauriai gerą bazarą, jos labai gerai nachu šneka, daug pasitikėjimo savim turi, jos nieko nachu nebijo tipo. Ir aš kiekvieną kartą, kai nuvažiuoju į Kauną, kaunietės moteris, blėt, vienas nustabiausių Lietuvoje. No. Tikrai. Mano nuomonė tokia. Gerai. Stalica go home, naho. Tęsim. Ne, stalica ne go home, stalica vis tiek staro. Čivyko ažiūrėjau. Žinai, kaip yra, kadangi stalicoj, tipo, Vilniuj, sostiniai, kas nežino, stalica reiškia sostinė. Tipo, kadangi stalicoj yra tiek daug žmonių, žinai, tai aišku, kad yra daug gerų mergų. Aišku, tipo, procentai skiriasi, tipo, gerų mergų mieste. Bet, sen stalicoj, aš savo gyvenimu visas meilės susitikęs, tipo, aišku, aš jaunas, bet vis tiek, žinai, tipo. Aš jį mažiau. Visas baubos, stalysiu buvo lenkęs. Klausimas kitas yra, ar Maybachas neplanuoja kolebą su Tarzanu? Ir kitas klausimas, gal tu norėtum Tarzaną vajubų narve? Tarzaną, žiūrėsi video? Хочеш на ходну? Или вторую на? Или третью на? Ты охуел бы? Тарзан, Раминкис на. Не знаешь, что это такое? Вор законе, блядь. Вообще, мой бахизи, ну сырянку, короче, кятру аж выгзи танкуну. Своё не знам. Не, прикольно. С мамой тас и рай дому, жны, типа, мантро, павежи, ну, типа, aš, pavyzdžiui, esu, tipo, Vilnietis, ten, aš nesu kažkoks, ten, nei ten mano draugeliai, tipo, nusikaltinė nieko, tipo, aš per daug nežinau, žinai, bet man atrodo, kad aš vis tiek, aš žinau, tipo, tam tikras panetkes, kad turi rodyti pagarbą, kad turi zaivys bendrauti su bachūrės, tu negali, tipo, būti silpnas, tipo, aš tuos dalykus pilnai suprantu. Ir vat man yra įdomu, iš kur tavo gyvenime atsirado šitas suvokimas toks, žinai, tipo, turėjai draugų, tipo, kažkur, kas buvo sėdėję, tipo, ar fanų kažkų gal. Vadžių linkėjimai, na vadžių rūlius, na. Sekantis klausimas, irgi rimtas. Kaip tu tapai vierchu? Kaip tau atrodo? Ar jau buvai vierchas, kai pradėjai laivus, ar buvo momentas kažkoks, kai jau padarai kažką ir žinojo, aš vierchas dabar? Viskas, ką aš turiu. Man viską gyvenas dauna. Viską, na. Daugiau nieko aš neturiu, na. Ką aš gyvenu galvo, tą galvo. Zimą, va, mojų drūk, nuovojų drūk. Новый друг старый, блядь. Дорогой, дорогам, уважаю и бату. Тигрин. Короче, kalbant dar apie populiarumą, ar esi turėjęs kažkokį žvaigždžių lygos momentą, kur, tipo, vos nesu paprastu žmogu nebazarytum? Aš esu žiauriai pasikėjęs. Jo? Man labai daug žmonių net nelygis. Короче, блядь. O kada prasidėjo šitas? Aš labai daug žmonių norėčiau, nu. Kas supratau, kas aš toks, ką aš turiu, ką aš galiu. Aš kai važiavam, aš klausiu tavęs, koks yra didžiausias laivas tavo. Žmonių atžiūrėjau. 18,000. 18,000. Kaip pasijauti po to laivo, ar buvo, kad tipo, biški su žvaigždėjai? Faktas tai buvo. Aš kai nieko darėjau, seniai. Aš nieko darėjau, viską paėmė padarėjau. No. Yeah. Biš visų buvo. Ja, verhadulį tvai, ja, jėsi takoj. Ja, verhadulį tvai, kazlai į banę, nav. Kavianskiai, įbanai. Žiūrėk, kaip, žinai, žmonės, kai žiūri, žinai, jie gali tave heitinti, bet faktas lieka faktų, kad tu darai, ką darai ilgą laiką, nu vadinas, tu esi sėkmingas.
Ir man yra įdomi tavo nuomonė, ir ar galėtum pakomentuoti, kodėl Kristina, iš tik to, Kristina yra tokia sėkminga. Gali papasakot, plačiau, ką jinai turi, ko kiti neturi, kodėl jinai sėkminga. Ką jinai turi? Ar jinai turi gerą bazarą, ar jinai greitai sugalvoja sinonimus, ar jinai turi platų žodyną, ar jinai greitai... Gali taip vat, analitiškai pasakyti? Kaip tau atrodo? Ne, bet kaip tau atrodo, žinai? Aš manau, kad yra talentas. Ką jinai turi? Talentas? Yra, tikrai yra. Tikrai yra. Nes jinai nepasimaunam bazarą. Yra talentas ir yra tas, kad nebijo kitų žmonių nuomonės, nacho, čia labai, labai svarbu. Čia pats svarbiausia. Jeigu tu pripažįsti, kad tu nebijo kitų nuomonės, nacho, tu jau esi stiprus. Ja. Tu jau esi stiprus. Ja. Pavyzdžiui, mane anksčiau labai žaisdavo. Dabar ant tiek paėbėnė, nacho, kad jūs nevėrysi, nacho, komentuokit, ką norit, na. Zimai kėlė podcastą. Labšiai, ant tiek paėbatina. Radystai, sielai, stunkai, katleriai, na. Į pysiu, į dūdą, na, chujeitį, sukina. Vigiešina. O tavo, pavyzdžiui, netgi tavo, pavyzdžiui, žinai, kur tu, pavyzdžiui, žiūri, tipo, tavo laivai, pavyzdžiui, daug kas būna ant tokio... Ne tai, kad šokiravimu, bet kažko tu padarai kažką, ko kiti nedarė. Žinai, tarkim, tu ten pisi aliejų, tipo, pisi pūdytą silkę. Ar būna, tipo, čia maisto challenge'ai realiai yra, kas užsienį yra challenge'ai, tipo, tu tą darai, tipo. Ar tu yra kažkokių dalykų, yra, kuris buvo sunkiausias challenge'as, gali papasakoti, tipo? Aš daug negalvojau, aš dariau. Tiesiog darėjai, kad daryti ir žinojai, kad įdomu tik padarysi, ne? Man visada, mano gyvenimą, numeris vienas mano tikslas, na, pasirūpinti savim, kad viską turėt, kad nebūt ten, kur buvau, kad turėt labą, kad turėt galą esaną, kad taršėt su zimą, na. Dovam, zase. Moj malai. Moj malai. Vizelį, eto moj malai, na. Man. Eto moj malai, na. Man, žinai, irgi toks, tipo, man visi draugeliai, žinai, apie ką aš galvoju, tipo, man draugai, nu, man yra svarbiausia, tipo, koks tu esi bachūras. Ar tavim galima pasitikėti, ar tu pasakai, tu padarai, ar tu gerbi, ar tu mandagus, viskas, tipo. O ten ką tu mokaisi, pochui, ar kūrybinės industrijas, ar fizika, svarbiausias dalykas esi, yra, ar tu esi geras žmogus, blė. Čia tas svarbiausias dalykas gyvenime, na, žinai. Yra sen vertybių, kurių nekada neparduosiu. Man labai lachai reiškia, aš neparduosiu nekada. Nekada. Bet kas tavo yra šaibas? Tavo šaibas yra savoška laisvė, daryti ką tu nori, ne? Nes, nu, tipo, žiūrėk, šaibos iš savęs, jos nieko, čia popieris lapas. Bet ką to šaibas tau duoda, kas tau yra svarbiausia? Laisvė ta, tipo? Man šaibas yra gyvenimas, man šaibas yra tikslas, man šaibas yra turtas, man šaibas yra... Aš šitą suprantu, bet man įdomu labiausiai yra tas, kas... Ar ką tau šaibas duoda, kas tau svarbiausia? Čia ta laisvė, galėjimas nuvažiuoti kur nori, tipo, va čia šito klausiu. Kaiminimu. Jo, kaiminimu bet va, aš va šito klausiu, žinai, tipo. Kaiminimu laisvė, šaivas viską nupirks. Visur ir visada. Dėl to mes su Zima dirbam ir mūsų celkos paskui mus begyvena. O jeigu turėtum šaibų ir galėtum vieną pirkinį nusipirkti, jo? Vieną dalyką. Tarkim, turi milijoną eurų, tarkim, sąskaitoj, bet gali nusipirkt vieną dalyką. Vieną kartą pridėti kortelę ir sumokėti. Kokį dalyką pirkti? Ir tipo, tu gali pirkti nebūtinai materialinius dalykus. Tipo, tu gali pirkti pagarbą, gali pirkti meilę, tipo, gali... bet ką pirkti? Kur tu pridėtum kortelę ir sakytum, aš vat, iš visų pasaulio dalykų aš renkuosi šitą. Du apie tokią, pasakysiu. Tytis gėdrė. Tik gėdrė? Tik gėdrė. Paskutiniai žodžiai, paskutiniai sakiniai. Tau dabar yra kiek metų? Tram du. Tu jau daug gyvenimo matys, man yra dvim vieni, aš tipo, aišku, aš jaunas, aš mažiau iš gyvenimo, turiu mažiau patirčių, mažiau traumų, visko, tipo, man yra įdomu, jeigu galėtum duoti vieną patarimą jaunam žmogui, kuris nori būti sėkmingas gyvenimo, ką pasakyti? Labai daug nebeskirdom. Davai, sakyk, kiek nori. Nepasiduok, daryk, dirbk, investuok, rizikuok, nebijok, blek, pizdė, starai, tai tvoja žiz, nachui, čia tavo gyvenimas starai. Daryk viską, ką gali. Ir nesusidėk su kvensku malodėtku. Stari, davai dar kartą, na. Ačiū labai, seniai. Bele koks bazaras buvo, tipo, bazaras. Palėžiam labai daug dalykų, žiauriai gerai, na. Nufilmam dar outro, kurio čia. Ačiū labai visiems, kad žiūrėt. Nežinau, ar čia baigsit ties Vilnimą, aš nežinau, kur bus, bet... My following it. Ačiū, kas klausit. Following it, Laurinas. My Bach 4-2 King. Laurinas Burvos Facebook'e. Laurinas, nichoja, Maybach 4-2 Best, tik tokia, viso. Max. Ačiū labai visiems, kad žiūrėjot, bet turėjom gerą bazarą, tipo, žinai, aš jums pasakysiu taip, love him or hate him,
Bišas turi gerų minčių, aš jums taip patiksiu. Achuienas bachūras, aš su jo bazarinau, man buvo gerai, tipo. Tai aš jums patinku, jis jums irgi patiks. Man dar geriau, na. Paskutinį pitaką, na, ir baigiam. Ir dar sako, Berlyne nėra pagirių, jeigu Berlyne nėra pagirių, tai kodėl aš taip blogai atrodau? Jūs pasakykit man. Na kągi, pušiame į Vilnių, pasimatysim stalicoj. Į Trakus, kokį Vilnių? Į Trakus varo. Na kągi, iki Trakų lygo pusę valandos, Mindaugas apšė MVP, kuriuočiu na Berlyną, parkutė vienu zahodu. Na kągi, gale turime karališką Lietuvos porą, Lauryną Maybach ir Giedrę. Kokios nuotaikos, kaip kelionė? Kelionė ilga, bet su Zinu praėjo gerai. Zinu pusė kelionės mėgojo, aš tik įbalo didžiausią skarbonkę Red Bullio, kolo skarbonkę, kopūstų sulčių, visą kelią apie bičių nuotkę. Šitą įsipisinį aš matysiu, visą kelią pjaunamės. Bet kaip sakant, visio pusiom kinti, mes Lietuvoje, na. Jau mes neužilgą būsim Trakuose, mūsų kelionė į pabaigą, tai Laurynai kokį nors paskutinį žodį gal susiekėjom, žiūrovom, fanom, heiteriam. Visiem. Nu, svarbiausia, kad mane sektumėt. Svarbiausia, kad mane sektumėt TikTok'e, Maybach 4.2 Best, Instagram'e, Maybach 4.2 King, Laurynas Burovas Facebook'e, Laurynas Maybach YouTube'e, rašykite dėl sveikinimų, dėl reklamos, visus mylių, visus gerbių, netgi heiterius. Važiuojam švesti visi kintai YouTube'ai, TikTok'e ir visur kitur, ei! Labai gerai. O Giedrė, dabar tu linkėjimų kokį nors? Linkėjimų visiems, tiesiog. Labai gerai. Būkit nesu babais, o su verkais. Mindaugai. Meilės, laimės ir šilumos. Gerai, o aš jums linkiu visiems įpist, nes blaivam čia niekaip. Davai, karočia. Taigi, baigėsi mūsų kelionė. Aš ir mano bičiulis Mindaugas Laskovas, mes parvežėm Maybachą namo į Trakus, kaip jisai sako, pas močią. Ir dalykai, kuriuos dar galiu papasakot, kas man labai įstrigo, tai iš tikrųjų Giedrė. Į patį video nelabai daug pridėjau Giedrės sakytų minčių ar monologų, nes dėl techninių problemų jie nelabai įsirašė. Bet ką aš supratau, kad Giedrė šiaip yra labai labai protingas ir fainas žmogus, kuris tiesiog atsidūrė galbūt ne tam socialiniam rate, kur norėtų būti. Daug Giedrė iš tikrųjų pasakojo apie turinį, kurį norėtų daryti. Ir ką jinai sakė, tai kad jinai puikiai supranta, kad turinys, kurį jinai daro, jinai pati pavartojo tokius žodžius, jinai sakė, kad mes darom 24 valandas tam, kad žmonės žiūrėtų. Tai aš manau, kad jinai turi nuovokos, kad jinai yra self-aware. Ir Giedrė aš linkiu tik gerų dalykų gyvenime. Aš esu kažką per podcastą pasakęs, kad jinai nėra labai graži. Tai aš atsiprašau, Giedrė. Aš savo į tuos tris esminius klausimus kaip ir atsakiau. Kodėl mašina sudegė? Tai tiesiog nelaimingas atsitikimas. Buvo daug teorijų internete, kad jis pats tą automobilį padegė. Na, bet kadangi jis sako, kad kasko draudimo ant to automobilio nebuvo, tai koks tikslas jam buvo padeginėti jį. O tas faktas, kad sudegė visi jo daiktai ir dokumentai ir rūbai visi, tai aš manau kaip ir patvirtina tą mano hipotezę, kad ne pats jisai tą mašiną padegė. Tai manau, kad jinai tiesiog sudegė dėl kažkokio nelaimingo atsitikimo. Ar jie su Giedre iš tikrųjų skiriasi ir taikosi šešis kartus per dieną, tai taip. Jis tą atsakė pats ir mūsų darytam ekskluzyviniam interviu. Ir šiaip, mes matėm tą su Mindaugu važiuodami, mes labai daug matėm. Vien važiuodami į Lietuvą, vien įvažiavę į Lietuvą, jie sugebėjo išsiskirti tris kartus. Jie skiriasi, taikosi. Tai, aš žinot ką, aš net nežinau, čia blogai. Aš manau, kad mes kiekvienas galim kartais net pavydė tokių aistringų santykių žmonėm, kad ir kokie tie du žmonės būtų. O trečiasis klausimas, kuris į kurį rastas atsakymas nepadarė taip, kad aš naktimis lengviau mėgočiau, tai ar Maybachas iš tikrųjų yra toks? Ir deja, taip, jis ir yra toks. Aš tikėjausi, kad galbūt Maybachas yra slapta genijus kažkoks, kurį galima heroizuoti, nes jis čia yra protingesnis negu mes visi, bet taip nėra. Aš manau, kad jis ir yra toks, kokį mes jį matome internete. Ir mes kiek kalbėjom su Mindaugu, mes priėjom tokį bendrą nutarimą, kad Maybachą jau yra prarijęs jo personažas. Ir jeigu anksčiau būdavo atskirtis tarp Lauryno, vaikinuko, kuris daro turinį, kad gautų sekėjų, kad patiktų žmonėm, kad ir kokia būtų priežastis, kodėl mes visi kuriam turinį, tai dabar aš manau, kad jis jau yra pilnai prarytas savo personažu. Ir jeigu anksčiau buvo Laurynas, tai šiai dienai yra lygęs tik Maybachas. Galiu pasakyti tiek, kad analizuojant visą šitą jo personažą, man turbūt labiausiai įstrigo jo pasakyta mintis, kai aš paklausiau, ar jis dar atskiria savieną personažą, tai kai jis pasakė, kad Maybachų būtų lengviau.
Tai aš manau, kad iš šitos istorijos, iš Lauryno Maybach-Burovo istorijos, mes galim pasimokyti visai daug ir reikia stengtis gyvenime netap personažais, nes vėliau bus baisu būti savim. Ačiū labai visiems, kas žiūrėjo šitą mano video. Labai daug žmonių rašė, laukė, kada išleisiu šitą savo, net nežinau kaip pavadinti, dokumentiką apie Lauryno kelionę namo iš Olandijos. Ir ačiū visiems, kas žiūrėjot, be galo esu dėkingas Mindaugui Laskovui, kuris man labai padėjo šitos kelionės metu. Aš esu be galo dėkingas ir Laurynui, tie Gėderiai, kurie sutiko filmuotis, kurie padarė šitą idėją kaip ir įmanoma. Ačiū jum dar kartą, kad žiūrit, kad sekat, kad prenumeruojat, kad rašot komentarus. Ačiū labai savo BMW-ui, kad nuvažiavo pirmyn atgal iki Olandijos be problemų. Jeigu kam reikia troikės, tai parašykit, aišku, turi 400 tūkstančių kilometrų, bet kažką suderinsim. Atsiprašau mamos ir tėčio, kad daug šito video metu keikiausi, nes reikėjo rasti bendrą kalbą man su tuo asmeniu. Ir aš manau, kad tam tikram lygiai aš ją radau. Tai ačiū visiems dar kartelį ir iki kitų video. Ate.